Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius, Teletraderis vadovas ir šiandieną kalbame apie rugpjūčio 24-os naujienas ir įvykius. Galbūt turbūt reiktų paminėti, kad šiandieną bus keletą svarbių naujienų, tai 11.30 BVP iš Jungtinės karalystės, prekybos balansą jau paskelbė Naujoji Zelandija, kuris išėjo geresnis. Na, o 15.30 statistiškai pirminės paraiškos bedarbių pašalpoms gauti. Na, iš tiek esminių naujienų šiandieną, šiąnakt dar 2.30 išeis infliacija Japonijoje, kaip ir visos esminės naujienos. Taip, euras neskelb šiandieną jokių naujienų, vakar šoktelėjo, na ir čia daugiau buvo susijęs su tuo, kad JAV doleris silpo. JAV dolerio silpnėjimas susijęs su tuo, kad keli Trumpo pareiškimai, jisai spėjo kongresą, kad jie bet kuriuo atveju statys sieną, netgi jeigu sutriktų vyriausybės darbas, kalba eina apie statybą sienos su Meksika. Papildomai buvo paminėta, kad dėl Šiaurės Amerikos prekybos sutarties, kuri jo nuomonė prieš pasirašant naują turėtų būti apskritai nutraukta. Na ir šie dalykai greičiausiai visiems nepatiko, kas gražiai iliustruoja, tai yra akcijų rinkoje, tai būtent Dow Jones'as krito, puolė investuotojai pardavinėti akcijos, S&P 500 analogiškas kritimas štai čia, na ir netgi 10 metų obligacijų galima sakyti, pajamingumas irgi nukrito, nes vėlgi suskupta investuoti ilgalaikis vertybinius popierius, nesitikinti nieko gero. Na, o bendrai žiūrint, vykstantis summitas Jackson Hole, būtent Federalinio rezervo banko, tikimasi, kad tenai mes galim išgirsti kažkokių ir teigiamų naujienų, kadangi vis tik tai Federalinio rezervo bankas planuoja sureguliuoti balansą, tai yra mažinti pinigų spausdinimo programą ir tas dalykas neišvengiamai turėtų šiek tiek kilstelti dolerį, todėl USD JPY, manyčiau, yra pačiam dugne ir dėl šios priežastis galbūt būtų logiška netgi šią valiutinę porą pradėti pirkti, kadangi daugiau šansų yra kilimui, tiesa, gali pakristi dar iki 108.50, tačiau po to vis tik tai greičiausiai po pasisakymų Federalinio rezervų banko atstovų, greičiausiai vis tik tai JAV doleris auks į viršų. Svaras vėlgi buvo iš tų valiutų, kurios bene silpniausias pasirodė apskritai. Tam tikri, sakykim, breksito klausimai kol kas, kol nesisprendžia, tol, tie neiškumai varo svarą žemyn, tiesa, šiandien paskelbiamas BVP gali šiek tiek pakreipti situaciją ir svaras gali labai nesunkiai palipėti aukštyn iki 1.29, su sąlyga, kad tas BVP augimas bus gana didelis. Šveicarijos frankas irgi lygiai taip pat išaugo JAV dolerio atžvilgiu, nereikia galvoti, kad čia kažkokie tai, kažkas kitaip. Iš esmės visos valiutos vakar faktiškai brango JAV dolerio atžvilgiu, nes tai, ką pasakė Trumpas, niekam nepatiko. Vis tik tai tokie dalykai, po kuriuos jis išneka, neigiamai veikia patį dolerį ir JAV akcijas. Kanados doleris šiek tiek išaugo ir tai daugiau turbūt susiję su to, kad naftos kainos ūktelėjo į viršų. Vėlgi naftos kainos augimas susiję su to, kad pastaruoju metu paskelbtų rezervai JAV, naftos rezervai jie šiek tiek mažėjo kelias savaitės iš eilės ir natūralu, kad naftos kainos truputį išaugo. Tačiau jeigu Kanados doleris ir neauks, sakykime, ženkliai JAV dolerio, aš manyčiau, kad galėtų, turi visų šansų saugti euro, svaro, kitų valiutų atžvilgių, todėl pats Kanados doleris, bent jau mano nuomonė, šiuo metu yra viena stipresnių apskritai valiutų iš visų pagrindinių valiutinių porų. Naujas Zelandijos doleris krito toliau ir čia vėlgi mes galim jau išvelgti tokią galvos pečių figūrą. Štai kairys petys, galva, dešinys petys nėra aukščiau už kairį ir dar ką galiu pasakyti, kad vis tik tai buvo šiandien atnaujintos žemos, kas sako, kad mes turim gana geras formavusią figūrą, tiesa signalo dar reiktų palaukti, kol žvakį užsidarys. Figūra nei didelė, nei maža, yra apie 300 punktų ir tikimasi, kad mes tikrai galėtume pakristi gana
Žemai tas kritimas galėtų būti maždaug 200, sakyčiau, 40, 250 punktų iki 0, 6, na, 0,70, sakyčiau, toks apvalus skaičius, 0,6970, tai maždaug iki štai čia. Todėl pirkimus kol kas žiūrėti galbūt neverta, na ir net nepaisant, sakykime, tos geros naujienos iš naujosios Zelandijos, kad prekybos balansas jisai yra šiek tiek geresnis negu tikėtasi, matom, kad naujosios Zelandijos dolerių vyksta išpardavimą. Tas pats pasakyta apie Australijos dolerį, nors tiesa auksas vakar šiek tiek ūgtelėjo, na jis aišku ūgtelėjo dalinai tuo, kad akcijos buvo išpardavinėjamos. Na, o euro jena kol kas trypčioja vietoje. Nėra aiškių signalų, tiesa, tie pačioj plaktukai prieš kelias dienas formuotis mums sufleruoja, kad greitų metu galim šoktelti viršų. Euras GBP, kaip minėjau, vakar, kad kol kas nėra jokio apsisukimo modelio, kas mums sąlygotų apsisukimą, todėl tikėtina, kad ta 0,9170 zona bus pramušta. Ir vakar tas įvyko, šiuo metu euras šturmuoja 0,9 2,40 zona, jeigu pasižiūrėsim savaitinį grafiką, na, galbūt čia jau reikia mėnesinis grafikas yra, ten yra mėnesinis pasipriešinimas. Tiesa, įveikus tą pasipriešinimą, greičiausiai mes jau judėtume tik 0,9550, kas, na, yra, sakyčiau, santykinai tikrai labai daug. Bent jau kol kas, kol neišsisprendė Brexito klausimai, mes turim visus šansus pakilti iki pat aukštumų, galbūt iki 0,97. Tačiau neišvengiamai susitarus dėl Brexito, aš manyčiau, kad mes galėsim pamatyti šios valdinės poros ir nusileidimą. Vis tik tai kelių metų, na, net ne kelių, jau čia turbūt daugiau kaip 5, na, paskutinį kartą taip aukštai buvo tik tai 2009 metais, tai jau, sakykime, yra 8 metai faktiškai nuo tokios kainos, kai mes matėme tokią euro GBP kainą. Ir čia reiktų turbūt pažymėti, kad ta kaina greičiausiai taip aukštai ilgai neišsilaikys, jinai vis tik tai neišvengiamai tam tikrų momentų pradės. Tai kristi klausimas tik tai kada. Kągi, tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.